Na ką, sveiki sugrįžę vėl į Murder Mystery Part 2. Biški, laukiau, kol surinksime tam tikrą kiekį laikų ir pežiūrų. Ir visai jis greitai bėga, kad, žinokit, dauguma iš jūsų labai norite daugiau šitų dalių. Tai prašom, viskas dėl jūsų. Tai iškart raundas prasidėjo, balsuosim žemėlapį kaip visada. Tai bus, tikiuosi, šita partija smagesnė. Ir daugiau šitų partijų halloweeniškų nufilmuosiu. Ir aš jums dar turiu tokį klausimą. Ar jūs labai laukiat halloweeno? Nes aš tai žiauriai. Aš tiesiog negaliu sulaukti to laiko, kada galėsiu varyti, žino, saldainių rinkti. Na, bet gerai. Ir Innocentas. Jo. Tai Innocentas aš ir nieko gero čia ir nebus. Na, eina medžioti murderio. Kas čia mane treidina? Okei. Taip, tiesiog rinksiu saldainius. Rankam saldainius. Nes tiesiog esi Innocentas. Žiūri boring. Tiesiog ką tik gali padaryti. Tik tai rink saldainius. Tai. Čia kaip ir nieko įdomaus nėra. Tik tai rinki saldainius ir. Kažką čia dar. Gerai, pakakosiu. Nežiūrėkit visi, nes aš leidžiu man pakakoti. Niekam, niekas nežiūri. Leidžia meškai pakakoti. Gerai. Dabar jau galime vėl pradėti. Aha. Šiauri mažai saldainių surinkau. Čia visi ir vangytos saldainius nuo manęs. Saldainius. Ir nieko čia įdomus nedarom. Gerai, jau kažkas jau apsitraukė. Na gerai, koks tik. Baigas raundas. Dabar galime eiti vėl balsuoti žemėlapį. Smagiai. Taip. O, Minecraftas. Šitas geras žemėlapis. Sužaidęs. Visai geras. Balsuojam šitą. Gerai. Myliu beisą. Tai čia visai faina, žinot. Yra muriukas. Voratinkliai. Kaip visada. Vampyro rūmai. Ir mes esam Innocentas. Strigo žemė. Bet čia taip pat pasipuošė helovynai. Muliugėlis vienas. Opa, kaip švies čia. Tai, o. Voratinkliai lipė. Čia visokiausi. Na, toks ir atnaujinimas. Paprastas ir smagus. Ai, tai niekas vėl nėra murderio, tai galime suramai kaip saldainius. Rankam saldainius.
Einam link saldainių. Va. Noriu tiesiog bent jau pririnkti full bag ir bag. Žaidžiu tą saldainių biškį. O, va čia jau turėtų būti daugiau. Ai, tai va, kur murderis, jisai tiesiog nejuda. Gerai. Rinkam saldainius. Nesvarbu, kad vienas, kad ir vienas bus. Du, stiek. Labai gerai. Svarbiausia visa bag, nu, visą maišą jų pririnkt. Ir taip žaist. O, ir vaikas yra pačiu raundas. Gerai. Šiaip galima iškeisti saldainius pinigus, bet aš to nedarysiu. Tai mes galime nieko nelaukdami eiti į rinkti mepą. Yra Millibase, yra Mansionas. Ei, balsuosime Mansion. Ir laukiam, kol raundas prasidės. Taip. Į tą fainą moliugėlį, na, galiu net nenustot žiūrėdamas. Tai, okei. Okay. Jeigu norėsite, kad padaryčiau ant part 3, kai žaidžiu Murder Mystery, dabar gal surenkam kaip visada 5 laikus ir 50 peržiūrų ir padarysiu trečią partiją, kai žaidžiu Murder Mystery Halloween atnaujinimas. O, jau kažkas jau pradeda kilinti vienas kito. O, ne. Ding. Okay. O, ateina, pareina. Reikia labai atsargiai būti, nes tada mane. O, sugalauškiu. O, juk, tu. Na, jo, tai. Jūs parašykite komentaruose, ar jums kartais užkinusia, kai yra tie čiteriai, ar ne. Na, tai mane gaudo. Ui! Aha, botas. Ne, pasidavė durnelį. Tiesiog lyvino žaidimą. Nes jis ir taip žino, kad nelaimės, nes jo hackeriai tiek vaili. Galėčiau juos pareportinti. Gerai. Workplay. Kaip čia pasakys jums išvertus į lietuvių šitą anglišką žodį. Na, darbo vieta. Nu, kaip tas ofisas ten tas pas. Nu, tiesiog kaip darbo vieta. Darbo patalpa, va. O, čia visai įdomu. Ginklų yra. O, ne. Tik ne robuksai, ačiū jums labai, bet nepirksiu. Ir vėl nenasentas. Labai nabodu. Na, čiterė to. Gerai. Turbūt gal ir niekas nekirinsiu mums kito. Tiesiog sorami. Man atrodo, aš neteisingai kažką pasakiau. Maniau, kad sauramiai parinksiu saldainius. Kažkas užudosi. Aš manau, kad šitas. Jo, jisai man įtartinas kažkoks. Labai įtartinas. Nu, biškai tas ir jų... Va, šitas labai įtartinas. Man šiek tiek. Jis biškai keistai vaikšto. Ne, gal žalius. Tai man atrodo žalius. Vienas iš tų dviejų. Negaliu ginčytis, tiesiog vienas iš tų dviejų ir viskas. Bet
Jie vis tiek manęs negaudys, aš sauramiai parinksiu saldainius. Ir baigsis raundas. Labai gerai. Okay. Ai, man atrodo, čia tie. Kas? Aha. Nu tai ačiū, kad akvailė. O, ne raundą. Na gerai. Nereikia čia taip jaudintis, čia tiesiog žaidimas. Na bent jau pagaliau jie neturi tų kvailučių. Stovė fuka kaip visada. Na gerai, koks irtumas. Plasuoja mapą. Bet visai gražiai. Patobulina šitą aplinką. Moliūgai savo smagiai karaliauja. Ir aš esu šerifas. Pagaliau. Pana, pagaliau kažkas įdomesnio. Ne taip, kad būt kokiu inocent ar da, ar tiesiog. Gerai. Tikėkime, pavyks laimėti šitą žaidimą. Jeigu ne tie hekeriai, čitiri yra murderiai. Tai jo kažkaip. Oi. Reikia būt labai gudriam. Va, kažkas va šitas jis aspektų. Dink. Dink nuo manęs. Na, dink tu nuo manęs. Ir jinai galvos, kad manęs nėra. O, šitas labai įtartinas toks, biški. Aha. Biški toks įtartinas, man. Mažiau. O, ar čia kartais tik ne jis? Na, jis man biški įtartinas. Aš nežinau, ar jį tikrai reikia šaut, nes... Bra. Easy partija. Man net nieko nereikėjo daryti. Nesuprantu šitą. Čia gelbėjau dieną. Labai puiku. Ačiū. Gerai. Ką čia balsuosim? Davai. Įmame vartotojį ir pasidėsim. Na, arba gal tiesiog pabaigsime video. Tai gerai, ačiū jums visiems, kad žiūrėjot šitą video. Nepamirškite prenumeruot kanalo, laikint šitą video, gal kokį gražų fainą komentarą palikt. Ir susitiksime gal trečioj partijoj. Ate.